Jericho, for many generations it's been inhabited as a city. It's definitely the lowest city in the world, but it also claims to be the oldest city in the world. Bet jis buvo daug laiko kaip atskiras miestas Jericho. Ir tai yra žemiausias žemiau jūros lygio miestas, bet ir seniausias. It vies with Damascus for being the oldest city in the world. Kaip su Damasko miestu irgi varžosi, kad seniausias miestas pasaulyje. But the big difference between it and Damascus is that Damascus was continually inhabited, whereas Jericho had a long break of when people weren't living there. Bet skirtumas yra tas, kad Damaskas buvo visą laiką apgyvendintas, o Jericho miestas turėjo pertraukų, kada niekas ten negyveno. During the New Testament period, it was a very wealthy city. It was where King Herod the Great had his winter palace. Ir Naujo testamento laikais tai buvo labai turtingas miestas, kur karalius Herodas turėjo savo žiemos rūmus. It's where Zacchaeus, the tax collector, lived. Ir kur muitininkas gyveno. It's where Bartimaeus was healed and given his sight back. Ir čia buvo žmogus išgydytas, kuriam buvo atverta regėjimas. At Jericho there's a spring. Jericho tai yra šaltinis. And this is part of why Jericho has been inhabited for so long. Ir tai priežastis, kodėl Jerichas išliko taip ilgai. But there's a plentiful supply of water, so the combination of heat and water makes it a great place for growing things. Ir daug yra ten vandens, dėl to karštis ir vanduo, ir tai labai nuostabi gera vieta gyventi. A lot of out-of-season vegetables are grown here because you can grow stuff here pretty much all year round. Ir daug čia yra daržovių, kurios auga per visus ištisus metus. Often I've been here in the summer and it's kind of 42 degrees or so. Jeigu būtumėte čia vasaros metu, būtų 42 laipsniai karščio. Today is a cold day in Jericho, so it'll be about 25, 26. Šiandien yra šalta diena Jeriche, tai yra 25-26 laipsniai. We're going to head round to ancient Jericho. Mes eisime į senovinį Jerichą. Where the city would have been in the Old Testament times. Ten, kur miestas būtų Seno testamento metu. Just behind the site we'll see a cable car taking people up into the mountains off to our left. Ir čia galima buvo pasikelti į kalną. The cable car is taking people to the reputed site, the site that kind of people have thought might be the place where Jesus was tempted by Satan. Ir čia menama, kad tas kalnas buvo galbūt tas kalnas, kur Jėzus buvo gundomas šėtono. Matthew says that Jesus was taken up to a high mountain from which he could see all the kingdoms of the world, and so the cable car goes to the highest mountain near here. Ir Mato Evangelija sako, kad Jėzus buvo paimtas į aukščiausią kalną, kur galėjai matyti visas karalystės pasaulio, ir šitas kalnas čia yra kaip aukščiausias. So here we are in Jericho. Taigi mes esam čia Jeriche. And do you see how it's a patch of green and a big sea of brown? Ir matote, kad čia yra tokie lopinėliai žalumos ir daug rudumo. And the reason why Ir kodėl priežastis to? is in that building down there with the red roof. Va šitas raudonų stogų pastatas. There's a spring in there Yra šaltinis ten, which pumps out 1,000 gallons of water every minute. kuris kiekvieną minutę 1,000 galionų vandens pumpuoja. Day and night, Dieną ir naktį, summer and winter. žiemą ir vasarą. So because of that spring down there is always lots of water here. Ir dėl to šaltinio čia visada yra vanduo. Ten. And provides water for all this farming around. Ir to vandens užtenka visiems gyventojams. And that's part of why Jericho has been a significant city for many generations. Ir per daugelį kartų tai buvo labai ypatingas ir reikšmingas miestas. So when the Israelites came here, Taigi, kai izraelitai atėjo čia, they were coming to a well-established, jie atėjo į labai tokį sutvirtintą miestą, been wealthy for many, many years. kuris buvo turtingas daugelį metų. And you remember when the spies came across and checked out the land? Ir atsimenat, kai žvalgai ėjo ir tikrino kraštą. They said these cities have fortifications that reach up to the heavens. Jie sakė, šitie miestai yra taip sutvirtinti, jų
užtvirtinimai eina iki dangaus. Now some amazing city walls have been found here. Tai šitos yra sienos, kurios rastos šitą mieste. But they all seem to predate the time of Joshua. Bet jos tiesiog buvo prieš Jozuės laikus. We'll look down on some fortifications that predate the time of Abraham. Ir matysim kažkiek tvirtovių, kurios yra prieš Abraomo laikų. And yet are very impressive and very strong. Ir jos labai stiprios, labai įspūdingos. Šitie miestai yra kaip sluoksniuoti. There's a hill here and a city is built on it. Tai yra kalnas ir miestas yra pastatytas ant kalno. But then as the city is destroyed and then another city built on top, the city gets higher and higher. Kad yra paskui tas miestas sunaikintas ir ant to griuvėsių pastatyta kitas. So guys, here we've got these ancient walls. Čia apačioj matome senovinės sienas. These ones here, do you see there's a kind of square one here made with these mud bricks? Jeigu matote tas kvadratinės apačioj iš tokio molio nuklijuotas. This dates to the time of the patriarchs. Čia iš patriarchų laikų. So when Jacob was wandering around here, this wall would have been there. Tai kai Jokūbas vaikščiojo čia aplinkui, tai šita siena būtų čia. Notice the mud bricks. Ir tai yra tokios dumblo ar molio plytos. They're actually reconstructions, but there would have been mud bricks there, then with stones on the outside. Bet tai nebūtų čia biškis patvarkyta, bet jos nebūtų išoriai. And of course the Israelites had to make mud bricks in Egypt. Nes tos molio plytelės buvo gaminamos Egipte. Do you see there's a room inside the wall there? Ir vidury sienos yra tas skylė. Rahab would have probably had a room like that so that she could lower because remember she was able to lower the guys out from her house on the wall. Taigi Rahaba galbūt nuleido per tokias, kai jinai nuleido tuos balgus, tai galbūt buvo per tokią sieną. But then cutting through and replacing this wall is the younger wall behind it. Do you see that stone wall behind it? Bet ten matome už to dar naujesnę sieną, kuri kerta šitą sieną. So some people would argue that wall dates to the time of the conquest. Taigi kai kurie sako, kad šita siena yra užėmimo laikų siena. And that's the wall that Joshua was facing when he came here. Ir tai būtų siena, kuri Jozuė būtų atėjęs pamatė. The majority opinion though is that it would have been destroyed by the time of Joshua. Bet dauguma galvoja, kad tai būtų buvęs sunaikinta Jozuės laikais. And that there would have been a new wall here at the time of Joshua. Ir būtų nauja siena Jozuės laikais. But it would have been similar. Bet tai būtų panaši siena. And so it's possible that is a wall from, well, if it's not the wall from the time of Joshua, it would have been a wall like that. Notice the big stones? Ir tai jeigu šita ir nėra Jozuės laikų, tai būtų panaši kaip šita, padaryta iš didelių akmenų. It's an impressive defensive wall. Ir tai stipri apsauginė siena. Yet it all crumbled as the people cried out to God. Ir tai jinai sugriuvo, kai žmonės šaukė Dievui. And leaving the city open to the invaders. Ir tada miestas buvo laisvas užimti. Yes. Fantastic. Well, we're going to be travelling now, a beautiful journey, up the Jordan Valley with the Central Mountains on our left, with the Jordan River and the Transjordanian Mountains on our right. And we'll be travelling up to break our journey just below Mount Gilboa, about an hour and a quarter north of here, depending on how we're doing with traffic and checkpoints and that sort of thing. King Saul. King Saul. Čia dabar einam į tą vietą, kur karalius Saulius buvo, kai jis buvo nužudytas, tai jo galva buvo atvežta čia į tą Betšą. Į Betšą miestą vietovę. Chapter 1, we read about John baptizing in the River Jordan.
Morkaus pirmam skyriui galime matyti, kad Jonas Krikštytojas krikštijo Jordano upėje. And this wasn't around here, this was in the wilderness, down in the Judean wilderness where we were earlier, down near Jericho. Ir čia tai nebuvo šičia, bet buvo daugiau gal į Judėjos dykumą, į aną pusę, kur mes buvome. But let's read about John's ministry and about the day that he was shocked by the person who came to be baptized by him. Ir dabar paskaitykime apie Joną Krikštytoją ir kaip jis buvo nustebęs dėl vieno asmens, kuris atėjo pas jį pasikrikštyti. Dykumoje Jonas, jis krikštijo ir skelbė atsivertimo krikštą nuodėmėms atleisti. Pas jį traukė visa Judėjos šalis ir visi Jeruzalės gyventojai. Jie išpažindavo nuodėmes ir buvo jo krikštijami Jordano upėje. In those days, Jesus came from Nazareth of Galilee and was baptized by John in the Jordan. And when he came up out of the water, immediately he saw the heavens being torn open and the Spirit descending on him like a dove. And a voice came from heaven, "You are my beloved Son. With you I am well pleased." Jonas vilkėjo kupranugario vilnų apdaro, strėnas buvo susijuosęs odiniu diržu, jis valgė skėrius ir lauko medų. Jis skelbė, po manęs ateina galingesnis už mane. Aš nevertas nusilenkęs atrišti jo apavo dirželį, aš jūs krikštiju vandeniu, o jis krikštysiu šventąja dvasia. Tomis dienomis atėjo Jėzus iš Galilėjos Nazareto ir Jonas jį pakrikštijo Jordane. Vos tik išbridęs iš vandens, Jėzus pamatė atsiveriantį dangų ir dvasią, tarsi balandį nusileidžiančią ant jo. Ir iš dangaus pasigirdo balsas, tu mano mylimasis sūnus, tavimi aš gėriuosi. Matome Galilėjos ežerą. It's a beautiful lake about 13 miles long, about 8 miles wide. 8 platumo, 13 ilgio. 21 kilometers by. It's a beautiful lake, isn't it? Yeah. Tai gražus ežeras, ar ne? So most of Jesus' ministry and most of Jesus' preaching took place here on Lake Galilee. Taigi Jėzaus dauguma jo pamokslavimų ir jo mokymų buvo aplinkui čia Galilėjos ežerą. Particularly around the North Shore, and that's where we're going to be spending our time tomorrow. Ir ypatingai šiauriniai dalyje, ir ten mes rytoj praleisim šiek tiek laiko.